gal apie tai, kaip visgi Kaunui sekėsi visą naktį ir šiandien dieną, kokie yra skaičiai, kiek neįleistų žmonių, kiek postų dėl to yra. Tai laba diena visiems, iš tiesų galim tik pasidžiaugti, kad priemonė vyksta sėkmingai ir tikrai be jokių trikdžių ar kažkokių tai problemų, incidentų. Ir nakties rezultatai rodė, kad, sakykime, apie 200 asmenų buvo automobilių buvo neįleista į Kauno miesto apskritį, sakykime, per ir Kauno mieste, ir Jonavoje, ir Kaišėdoriuose, ir Kėdainiuose. Bet ką parodė vėlgi laikas po pietų, tai tie skaičiai ženkliai išaugo ir šiuo metu siekia beveik 2000. Tai yra tiek asmenų, vėlgi nuo rytinio laiku, jie siekia patekti, apsipirkti į Kauno miestą, nusiplauti automobilius, ar, sakykime, pasikeisti padangas. Vis dėlto tai rodo, kad įpročių žmonės nekeičia, netgi karantino metu. Ir kaip matot, vėlgi, kai kuriems dalykams nepatinka, akseleruoja ir, sakykime, keletas incidentų buvo, kada prabangių automobilių vairuotojai keletą kartų bandė patekti vis pro tą patį postą, bet jiems buvo parodyta kita kryptis, nes jie negalėjo įrodyti, kad jie gyvena Kaune ir jie būtina patekti į Kauno miestą par to, kad apsipirkti, nes kitur neturi maisto produktų, kur nusipirkti, tokių kokie jie nori. Asmeniškai aš tikėjausi, kad jinai bus ženkliai mažesnė, tai vėlgi rodo, kad žmonės jie nekeičia savo įpročių ir tikisi apsipirkti velykiniam stalui būtent Kaune, ką turėjo jau matyti pasiruošti anksčiau arba gali tą daryti savo gyvenojoje vietoje. Bet yra kaip yra. Sakykim, čia šį vietoje daugiausia, tai vėlgi, kas yra susijęs su jaunimu, tai vėlgi jaunimas ir, sakykim, vėlgi tie, kurie arba neskaitė spaudos, arba nesidomi situaciją Lietuvoje ir aplamai nežino, kas yra karantinas ir kokios priemonės bus vykdomos šį savaitgalį. Kokių istorijų ten? Istorijos jos visokios, jos linksmos ir, sakykim, vėlgi, jaunimas vis bando pergudrauti policijos pareigūnus, tai, sakykim, buvo vienas picų išvežiotojas, kuris neturėjo picų. Buvo, sakykim, vėlgi, jaunuoliai, kurie važiavo nusiplauti automobilio arba, sakykim, neva tai norėjo deklaruoti savo, aišku, kad gyvena tam tikram miestelėje, bet paklausius tam tikrų kontrolinių klausimų, net neatsakė, kokie prekybos centrai ar, sakykime, ar degalinės yra jų nurodytoje gyvenamojoje vietoje. Taip pat vėlgi turėjom įdomą atvejį, kada draugas iš Mažeikių vyko pas draugą į Kauną. Tai teko jam apsisukti ir grįžti į Mažeikius, tikiuos Mažeikių pareigūnai jam leido grįžti į namus. Baudos jos buvo išrašytos, bet tai dažniausiai už kelių eismų taisyklių pažeidimus, tai yra keturi atvejai, vienas iš tų atvejų tai yra neblaivumas. Lengvas neblaivumas, kuris pateko į tą, sakykime, mūsų patikrinimo srautą ir sukėlė pareigūnams įtarimų, dėl ko buvo patikrintas alkotesteriu. Kiek yra posto kalbė ir kiek yra blokuojama fiziškai ir kodėl fiziškai? Vėlgi, kas liečia Kauną, tai yra Kaune 8 bloko barikados, tai vėlgi, kad palengvinti ir policijos darbą ir, sakykime, vėlgi tos gatvės, kurios tikrai galima apvažiuoti ir iš kitų pusių. Ir, sakykime, tai vėlgi palengvina ir policijos resursus ir žmonėms dar kartą vėlgi parodom, kad tai yra situacija pakankamai rimta ir nėra būtinybės dėl ko važinėti per būtent tos pozicijos, tas postus. Kaune yra 43 blok postai, tai yra susiję ir su Jonavoje, ir Kaišėdoriuose, ir Kėdainiuose. Ir dirba visi pareigūnai, tuose postuose yra užtikrinamas kiekis ir tikrai, kad srautai nesusidarytų, kad nebūtų kamščių ir kad žmonės būtų kuo greičiau patikrinti, aptarnauti ir arba gražinti atgal į savo gyvenamąsias vietas arba palydėti į Kauno miestą. Kas nutiko su Titnago gatve? Tenais yra blokai iš abiejų gatvės galų ir greitoji negalėjo pravažiuoti ir gyventojai sako, kad jie yra įstrigę. Kas ten? Ten nieko neatsitiko, ten buvo gatvės jos blokuojamos, įvažiavimas yra, kaip man referavo, 5 minučių laikotarpį galima įvažiuoti per kitą miestą, bet vėlgi tie nepatogumai jie yra laikini ir bus iki pirmadienio, bet vėlgi tą parodo, kad daug kas gali būti nepatenkinti tom situacijom, kad jų būtent gatvė ar kita gatvė yra blokuojama. Šiuo vietoj Kaune yra 4 gatvės blokuojamos, bet vėlgi noriu raginti visuomenę, tikrai nesipiktinti, o tikrai yra, visi gali įvažiuoti ir išvažiuoti, tik tai truputėlį gal tai užims kitą laikotarpį. Tai vėlgi buvo susieta ir, sakykime, ir policijos pareigūnai, ir savivaldybės tarnautojai, mes vėlgi įsivertinom tas galimybes, tas pozicijas, ir tai buvo vėlgi pervažiuota, perpatikrinta, ir šiandien netgi vėlgi po pranešimų spaudoje mes įsivertinom, pasižiūrėjom, tai mes problemos ten nematom. Tai viskas, ačiū. Не было, вот что-то мы играли.
Tai kolegos, tada trumpai Kauno miesto savivaldybės ekstremalių situacijų operacijų centro koordinatorius Paulius Keras. Keletą žodžių pakomentuos trumpai situaciją. Labą dieną. Tai kaip ir minėjo Kauno apskrities VPK vadovas, vyksta akcija, vyksta įgyvendinamas karantino reikalavimas, riboti patekimą į Kauno miestą. Šiuo metu dirba tiek policijos pajėgos, tiek ir 8 vietose pagal sutartą planą su policija buvo įrengti fiziniai ribojimai, tai yra blokai ir kelių eismo ženklai, kurie trukdo, kurie apriboja galimybę patekti į miestą per mažesnius įvažiavimus, paliekant galimybę miestiečiams į miestą grįžti miestiečiams per pagrindinius įvažiavimus. Na, šiandieną taip pat lygiagrečiai vyksta akcija, policijos pareigūnai dalina apsaugos kaukės apsauginės miestiečiams, tiems, kuriems, na, senjorams, tiems, kurie jų neturi ir jiems būtina jas dėvėti, tiesiog primindami apie įsigaliojusį naują reikalavimą, būtinybę viešose vietose visiems dėvėti, naudoti kaukės. Galėtumėm pasidžiaugti, kad pagaliau miestą pasiekė didžioji siunta įsigytų saugos priemonių už 1 000 000 eurų. Jau kitą savaitę šios priemonės, tiek apsauginiai kombinezonai, kaukės, pirštinės ir kitos saugos priemonės pasieks Kauno miesto medikus. Kalbant apie šį savaitgalį, kadangi policijos pareigūnai ir šauliai dirba patikros postuose, savivaldybės viešos tvarkos skyrius dirba ties mobiliais patikros punktais, taip pat parkuose dirba primindami miestiečiams apie tai, kad reikia būtina dėvėti kaukes bei nesibūriuoti ir laikytis karantino reikalavimų. Na, matydami, kad savaitgalį yra pakankamai geri orai ir siekdami, kad būtų mažiau būriavimosi viešuose erdvėse, turėjome priimti Kaunui gana sudėtingą sprendimą. Penktadienį visuose viešuose krepšinio aikštelėse buvo nukabinti krepšinio lankai karantino laikotarpiu, kadangi turbūt tik tokiu būdu mes vis dėlto galėjom paskatinti gyventojus, na, jaunimą nesirinkti krepšinio aikštelėse ir nežaisti krepšinio. Mano žiniomis, tiek priešgaisrinė tarnyba, tiek greitosios pagalbos stotis buvo informuota, jie pateikė, nurodant konkrečias vietas, kuriuose bus įrengti blokai išvažiuojant iš miesto. Na, viešai informacija apie patikros punktus ir blokus nebuvo pateikta, tiesiog, na, siekiant, kad prevenciškai miestiečiai liktų namuose, arba, kaip buvo įspėti, rinktųsi pagrindinius miesto įvažiavimus, kur būdi mobilios komandos ir kontroliuoja pareigūnai. Ačiū.